Sveiki visi žiūrintys mano kanalą. Šiandien esu prie vienos tokios nuostabios įlankėlės. Kažkaip stebuklingai pavyko ją atrasti, nežinau. Pranešė šiandien vėją, lietų. Tai vat, ar bandysim, žiūrėsim, kas čia gyvena to įlankoje. Kažko labai didelio nesitikiu, bet galvoju, kad šušarą pagausim. Šiandien turiu seną pašarą iš kameros, išsitraukiu tokią biškelį su kruopom, žirniais, kukurūzais, dykais maišyto ir turiu naują pašarėlio, šviežio, su kanapėm, kurio dar nesubandęs, kas, nežinau, lenkiškos firmas. Tai va, pirmiausia gal pasišersiu pradžiai startinį šerimą, padarysiu su senu pašaro, po to užsimaišysim šviežio ir bandysim gaudyti. Tai va, šiandien su savim dar turiu dugninę. Nežinau, jeigu bangos labai neduos su plūdinė žvejoti, tai užsimėsim dugninę. Arba tiesiog vakare kažkur šone, kad, nežinau, pašarą sunaudoti. Su šerikla, kažkur toliau į gylius. Na, žiūrėsim, jeigu bus noro. Kažkokių kukulių neformuoju, pašaras jau sušlapęs, sudrėkintas. Tiesiog biškį paspaudžiu, kad užmest. Pasišersim ir pirmin. Toks. Čia nepilna visako. Biškį stalą padaryti. Dugnas čia smėlis. Turėtų kokių kuojų atplaukti. Taip, seną pašarą jau sumėčiau, tai dabar užsimaišysiu naujo. Nieko nedėsiu, tiesiog va, toks kaip yra. Tokį ir naudosiu. Na va, toks gražu žalias pašarėlis gavosi, leisim pabrinkti, kol susiruošiu meškerį. Susireguliau plūdę, švina viską ir pradėjo lyti. Vėl sėdžiu patentot. Trečias savaitgalį iš eilės. Užknysa juoda jau. Na čia matosi toks smulkus lietus, tai gal kažkaip, nežinau, praeis. Tokias aukšlės kapuoja. Nežinau jau. 10-20. Pamačių skaičių. Thank you.
Sakau, tik nespėja nusileis prie dugno. Masalas iš karto va. Bombarduoja. Metitraukit. Šį kartą kuoja. Kažko apstojo kibimas. Kapoja aukštis. Vėl kimba, gerai. Bet mes dar mėsim vieną kukulaitį. Va tokį. Su kanapė, kad jie linksmiau būtų. Tai va. Linksmiau būtų. O gal dar netgi ir antrą. Tokį. Ne kukulaitį, daugiau pyragėlį. Nes jau nedėra. Tempė pas Neptūną. Trečia. Raudelė. Va toks šušarekas kimba. Nežinau, galant vakaro kažko daugiau prisišauksim. Nes dabar tai vat, arba aukšlės tokia dydžio, arba vat, vieną kitą kuojelę pasitaiko, nedidelį. Žvejoju ant pinko, mažas kablys. Kažkaip taip. Norisi man daugiau gal tokio šiaip šušaro dėl smagumo pagaudyti ant masės. Kaip ir kokias varžybas. Nu va, vėl pradeda krapyti. Veriu, kaip matot, nežinau, čia kokie 5, 6, 7 pinkos ir pirmin. Pareina kažkoks baisus debesis. Vienas lietaus debesis jau nuvėjo, nušniojo lietus. Dabar bus antras. Čia mano tentas taip šiaip dėl vaizdo išsitempiu. Biški uždengė, biški ne. Toli mes nereikia, tai va. Du pašaro debesėliai per vidurį ekrano. Biški pasišėrim ir pirmyn vėl. Pasitaiko tokių ir raudelių. Metitraukit.
ant ežero iš vis nepaplaukėsi, nepažvėjosi, bangą mušą, kaip Baltijos jūrai. Kol lyja, kol sėdžiu patentu, galim gal ir pietus pavalgyti. Visai nebloga idėja. Tai va. Pliušyje gerai. Kažką užkasiu. Ir vėl toliau gaudysim. Praeišė debesis šitas. Tikiuosi. Nenupūsė mano tento, nes viskas va įsitempė. Bele kaip. Tai va taip. Nu, vėl prasigėdrė. Už manęs mėlynas dangus, o tenais vat į kitą pusę visi juodi debesis nuvėjo. Tai va. Ką, toliau žvejoju tas aukšlės, traukiu šušarą ir džiugiuosi kibimais. Smagu, užmeti traukiu, sportinė, nežinau, žuklė ant skaičius.
Va čia tai geras. Šakės. Normaliai jau. Viena aukšlės pagrindė. Yra keletą raudžių, kelios kojelės ir vienas plakiukas. Jausmas kaip po gerų varžybų su plūdinė. Nežinau, per čia kažkur per kokias 6 gal valandas. Nu gal 7, plius lyja, plius valgiau, plius nežinau. Plius šiaip kažko užsiėmiau, vien žodžiu, dar kelias žuvis kokias 4-5 per tokį skaičių, nu tiesiog nepataikiu mes į tinkliuką. Tai jeigu būtų varžybos, tai dabar nagus graušiusi. O šiaip tai super, va. Pavyko pagaudyti čia tokia superinė aukšlių įlankėlė. Ypač va, kai toks vėjas, kaip bjaurus oras. Pasižiūrėjau į kurią pusę pus, koks vėjas bus. Tai pietų vėjas dabar pučia ir va šitoj įlankėliai. Už manęs, kaip matot, nė vienos bangelės praktiškai nėra, o kitoj pusėj ežeras tiesiog va, kunkuliuoja, verda. Tai va, eisiu dabar kuistis, kabin hamaką, tentą, kažką vakarienį pasidaryti, tai tiek. Šiandien galbūt vienintelis blogis buvo tas, kad neatsivežiau, na tiesiog nenusipirkau meškerės naujos. Tai vat, neteko išbandyti. Užsisakiau internetiniai parduotuviai, atvežė sulūžusią išsinčiau atgal. Per Lietuvos paštą, tie irgi tenais užtrumpino, tai vien žodžiu. Nieko gero. Tai kol negausiu gražinimo pinigų, tai tikriausiai naujo to ir mačiuko ir nenusipirksiu, bet žiūri va norėjau pabandyti, tai va, taip ir neteko. Kas čia dar? Nežinau. Ir jeigu nebūtų, jei nebūtų buvę vėjo tokio žiaurinio ir lietaus, tai galbūt me, nežinau, išplaukė kažkur su irgi su plūdinė į žolynus, įsiplaukė ir pabandė su plūdinė pagaudyti, bet kadangi lietus, tai ant vandens sėdėti nelabai norisi, tai va taip nuo kranto sutento ir prigaudžiu. Tai va. Vėl kažkoks juodas debesėlis ateina. Nieko gero.